Globos koordinatorius yra žmogus, kuris lydi globėją ir vaiką viso globos proceso metu. Pagrindė jis turi labai daug vaidmenų, susipina labai daug vaidmenų. Vienas iš jų būna, pavyzdžiui, patarėjas, kai globėjas kreipiasi, kai reikia tiesiog pagalbos sprendžiant vienokį ir kitokį nesudėtingą klausimą, tiesiog kažko patarti. Dažnai jis būna kaip tarpininkas, kai reikia tarpininkauti vaikui padedant mokykloje, tai jis būna toks tarpininkas tarp globėjo vaiko ir įvairių institucijų, mokyklos, gydymo įstaigos, vaikų teisių apsaugos, tai veikia toks kaip padėjėjas tarpininkaujant. O dažniausiai jis būna tiesiog žmogus, kuris išklauso, padeda tiesiog susidurti su tam tikrais emociniais sunkumais. Yra tas žmogus, kuris tiesiog padeda tuo metu globėjui tada, kai labiausiai reikia ir būti tiesiog ausimi tiek vaikui, tiek globėjui. Man, kaip globos koordinatoriai, pagrindinis vaidmuo yra ryšio kūrėjo, nes kol nėra ryšio, nieko nebus realiai, nebus atviro bendradarbiavimo, kuriam ryšį su vaiku per paprastus pokalbius, per apie kasdienybę, apie jo pomėgius, neoficialioje aplinkoje. Ir tada vaikas atsiskleidžia. O nauda globos koordinatoriaus yra iš tikrųjų tokia labai pakankamai plati, nes kaip ten bebūtų, globos koordinatorius lydi vaiką ir globėją visame globos procese. Ir dažniausiai tai nutinka tada, kai vyksta ir sudėtingos situacijos šeimose, ir tada globos koordinatorius būna tas asmuo, vaikui neutralus suaugęs asmuo, kuriuo jis pasitiki, atsiveria, globėjas, kuris gali irgi rasti pagalbą, tada galim ieškoti sprendimų, jie yra randami ir globos procesas vyksta tiesiog sklandžiai. Globos koordinatorius yra atliekantis daug vaidmenų, užsideda kiekvienu metu skirtingą kepurę. Jis turi daug kepurių, jis būna vieną kartą ir ryšio kūrėjas, kitą kartą jis būna mokytojas, kitą kartą tarpininkas. Jis yra labai universalus, nes kiekviena situacija yra skirtinga ir negalima dirbti pagal vieną scenarijų, tai nėra vien popieriai, tai nors tai yra ir viena dalis globos koordinatorių yra popierinis darbas, bet pagrinde tai yra žmogiškasis faktorius, kai mes turim kurti ryšį, nes viskas pagalba galima tik per ryšį. Kai yra ryšys, pagalba yra suteikiama laiku ir tada tiesiog globos procesas vyksta labai sklandžiai. Ryšį užmegzti visą laiką reikia laiko. Tam reikia laiko. Ryšys nesusikuria per mėnesį, ryšys nesusikuria per 2 mėnesius galbūt. Kartais jis susikuria labai greitai, priklauso nuo vaiko patirtų traumų. Nes į globą vaikai ateina su savo patirtimis, su savo netektimis, su savo vidiniu skausmu. Ir kaip mes žinom, globa tai nėra vien noras globėjui padėti. Tai yra labai didelė atsakomybė. Ir kaip ten bebūtų, globėjai jaučiasi labai atsakingi ir jie kartais tiesiog nori būti superherojai ir jie neįsivertina, kad jie negali pasilikti vieni su savo atsakomybė. Tam yra globos koordinatorius, kuris padeda globėjui suprasti vaiko elgesį, nes po elgesiu slypi traumos. Ir mes padedam išversti vaiko elgesį į kalbą, kurią vaikas nori pasakyti, bet tik jis negeba pasakyti, jis geba pasakyti per savo elgesį. Tai tą ryšį užmegzti priklausomai su globėju nuo jo noro, kiek jis nori padėti vaikui, kiek jis nori atsiverti, skirtingos situacijos, skirtingas ryšio užmezgimas. Nėra nei vieno atveju, kad galėčiau pasakyti, kad ryšys užmezgamas per mėnesį, per savaitę. Kitą kartą reikia ryšį užmegzti netgi ilgesnį laiką, galbūt ir metų prireiks, kad būtų ryšys užmegztas pasitikėjimu. Idealus ryšys yra atviras, pasitikėjimu grįstas ir bendradarbiaujantis. Kai globėjai nebijo pasakyti, kad man sunku, man reikia pagalbos, aš nežinau kaip elgtis, man dabar reikia tiesiog išsikalbėti, aš nežinau, ką dabar čia po to elgesiu slypi vaiko, tada
mes galim kartu ieškoti tam tikrų sprendimų, kaip pagelbėti. Įtraukiamas vaikas, išklausomas vaikas, tada su vaiku yra atskirai susitinkama, bendraujama, tada visi bendraujame, ieškom tų bendrų sprendimų ir kai yra laiku atvirai viskas pasakoma, tai va tas ir yra tas idealus ryšys, kai globėjas atvirai nenori būti superherojus, o jis tiesiog yra paprastas žmogus, nes globėjai yra paprasti žmonės su labai didelė prisimta savo atsakomybė ir jie tos atsakomybės negali nešti vieni. Realiai tam ir yra globos koordinatorius su visa lydinčia komanda, kuri pagal poreikį, tada tie specialistai padeda eiti jam tam tuo tikrų keliu, pagal poreikį, ko reikia. Tai galiu pasidalinti vienu tokiu pavyzdžiu, kur atviras bendradarbiavimas ir globėjo prisipažinimas, kad jisai vienam jau sunku yra spręsti tam tikrus kylančius sunkumus su vaiko elgesiu. Tai buvo tai, kad paskambino globėjas ir pasidalino, kad vaikas tapo uždaras, pasikeitė elgesys, vaikas nebenori eiti į mokyklą ir tai to seniau nebūdavo ir kažkas po to slypi, vaikas nekalba, nenori apie tai kalbėti ir tiesiog vengia mokyklos. Tai vyko pokalbis tada jau mano su vaiku, nes su vaiku buvo atviras ryšys, jisai pasidalino apie sunkumus mokykloje, apie patiriamas patyčias. Tai tada jau vyko bendradarbiavimas su mokykla, buvo susitikta su mokykla, sprendžiamos tam iškilusios visos problemos. Taip laiko užtruko, bet vaikas priėmė pagalbą, psichologų pagalbą, globėjas taip pat konsultavosi, kaip elgtis. Viskas išsisprendė realiai, mokykla atreagavo, mokykla jautriau žiūrėjo visą šitą situaciją ir dabar šiuo metu viskas vyksta sklandžiai ir tai rodo, kad laiku buvo globėjas išdrįso pastebėti, kad kažkas atsitiko su vaiku, kad vaiko elgesys pasikeitė ir laiku pasakyta žinia, kad aš esu silpnas, aš nežinau, ką daryti, buvo apie vaiką, apie vaiko gerovę ir šiuo metu viskas yra sklandu. Štai toks pavyzdys įrodo, kad atviras bendradarbiavimas su globos koordinatoriumi sprendžia kasdienės problemas, bet ir sukuria saugią aplinką vaikui.